Viskas prasidėjo ta baisia diena, kuomet tarnaudamas armijoje, Mirza Karimas buvo niekšiškai užpultas ir patyrė daugybę sunkių sužalojimų. Vėliau sekė ligoninė, ilgas gydymas ir negailestinga diagnozė. Invalidas mirtininkas. Ir tai, kuomet tau tik 20. Apnyko neviltis, depresija ir mintis apie savižudybę. Paskui prasidėjo ilgos paieškos to, kas galėtų padėti. Tuomet ir įvyko lemtingas susitikimas su išminčiumi gydytoju, kuris ir nulėmė tolimesnį jo likimą. 600-metis senolis padarė tai, ko nesugebėjo padaryti žinomiausi medikai ir mokslininkai. Prasidėjo įtempti užsiėmimai. Ne viskas pradžioje sekėsi. Bet senolio išmintis ir kantrybė, bei valia ir užsispyrimas pačio Mirza Karimo įveikė negalę. Po 4 metų jis visiškai pasveiko. Tuomet ir prasidėjo jo tikrosios studijos. Ėmėsi žinių iš įvairių rytų praktikų, tuo pačiu metu studijuodamas psichologiją ir mediciną. Ypač daug dėmesio skyrė saviugdai. Savo pavyzdžiui demonstravo tai, kad nieko nėra neįmanomo žmogaus gyvenime. Tik reikia turėti žinių ir noro. Įvaldęs šias žinias, Mirza Karimas pradėjo jomis dalintis, mokydamas ir padėdamas žmonėms. Kaip tikras mokslininkas tyrinėtojas, jis sujungė rytų išmintį su naujausiais pasiekimais psichologijos ir medicinos srityje. Šiandien Mirza Karimas Norbekovas yra medicinos ir psichologijos mokslų daktaras. Profesorius. Gerbiamas ir žinomas įvairiose pasaulio šalyse. Daugybės patentuotų mokslinių atradimų autorius. Sportininkas, turintis karate juodą diržą. Populiarus rašytojas, kurio knygos daugelyje pasaulio šalių tapo bestseleriais.